Bet Safe LKL penktosios savaitės gražiausių epizodų penketuką pradeda Nikita Balašovas, tapęs Nevėžio pergalės garantu. Išrašo bloką! Nikita Balašovas rungtynių didvyris. Tarsi laimėja Bet Safe LKL čempionato, džiaugiasi Kėdainiai. Ketvirtoji vieta. Jinikas Frankė dar tik apšyla kojas Pasvalyje, bet atrodo jau spėjo gauti pamokų iš gražiausio praėjusių metų sezono epizodo autoriaus Tomo Lekūno. Jinikas Frankė įsūdo savo pirmąjį tritaškį šios dienos rungtynėse. Epizodo pakartojimas ir štai čia skrajojantis Olandas bei jo taiklus tolimas metimas parantos fantastika. Na, daugiau nei iš 10 metrų maždaug atstumo. Taigi į rūbinę tritaškis Panevėžio Lietkabeliui. Pasigrožėkime dar kartą, dabar trumpas interviu. Trečioje vietoje jokių ribų mače prieš Lietkabelį nejautė Emanuelis Omogbo. Antroje vietoje vėl Pasvalys ir papildomą akių komplektą įsigijęs Vytautas Šulskis. Koks penketukas be Dominiko Satono, kuriam gimtadienio dovaną Arnas Butkevičius nusprendė įteikti tiesiog greitoje atakoje. Dominikas 33 gimtadienio proga ir gynyboje pirmas. Ir gynyboje pirmas.